80-metis Antanas Mažimas gyvena vieno kambario bute, kuris primena mažą bažnytėlę. Žemaičių Kalvarijos bazilikos altoriaus sumažinta kopija. Per visą kambario sieną jis įsirengė dar sovietmečiu. Kur gyvenau, ten ir turėjau, pasidariau ten. O čia parsinešiau pats. Suviniota, nerodžiau nieko. Kodėl? Dėl to, kad čia visus pamišilinoms gal sakyt buvo. Kažkokis senos kvakšis, reiškia, stalinietis kažkokis. Altoriaus kolonos ar Dievo motinos paveikslo kaustai tarytum nukalti iš aukso, tačiau iš tiesų padaryti iš nublizgintų metalo plokščių. Kolonos padirbtos iš medžio. Plaktukai, žnyplės, įlos visokios. Pats sukot galvą, kaip čia viską reikia išlankstyti. Ką man pats Dievas turbūt padėjo. Vienišas Palangiškis sako, kad altorių įsirengė negalėdamas kasdien nuvykti į Žemaičių Kalvariją. Ją nuo Palangos skiria 75 km. Su švestu vandeniu persižegnu ir einu ruošančiaus kalbėti. Padėkoju Dievui, kad leidu sulaukti man to naują dieną ir jo garbei skiriu. Ant Palangiškio Mažrimo kambario sienų taip pat paties 80-mečio tapyti paveikslai iš kryžiaus kelio stočių, o giliai už altoriaus paslėptas masyvus nukryžiuoto Kristaus paveikslas. Čia jūs piešiate? Taip. Vieno kambario bute įrengtas altorius, pasak Palangiškio, pašventintas. Prie jo nekartą mišes laikė klebonai, čia pasimelsti užsuka ir vienuolės. Vienišas senolis jau yra surašęs instrukciją, kaip po jo mirties reikės išmontuoti šį namuose sumontuotą altorių. Jį žadama perduoti Panevėžio vienuolėms. Reporterė Gintarė Butkienė, Palanga.